Nichts dabei geht's und dir nur. Dvidešimtais metais, birželio mėnesį, mes išgirdome diagnozę, agotai nustatyta buvo leukemija. Gyvenimas apsivertė per 1.5 paros. Mes atsidūrėme Vilniaus vaikų onkohematologiniam skyriuje. Nelinkėčiau niekam ir net niekada negalėdavau pagalvoti, kad tai gali būti mano vaikui. Aišku, iškyla klausimas visą laiką, kodėl man, bet iš kitos pusės, o kodėl ne tau. Ji laikėsi labai stipriai ir sakydavo, viskas bus man gerai. Sekdavo jinai Instagramą, turėjo draugų Instagramą. Vienintelis jos sekėjas, tai buvo didžiausias sekėjas, tai Dalia Belickaitė. Ji visada sakydavo man, kad tai yra jos įkvėpėjas, kad ji visada linksma, pozityvi. Pabiškė, po truputėlį kapstėmės iš tos ligos. Šiuo metu mes jau esame vadinamoj remisijoj. Pradėjo agotą tenisą lankyti, sportuoti. Ir didžiausia buvo svajonė turbūt jos susitikti su Dalia. Ji buvo tylita svajonė, bet aš, žinodama ligoninėje, kad yra Rimanto Kukino fondas, parašiau laišką ir ilgai slėpiau visą laiką, viskas buvo suplanuota agotai nežinant ir šią dieną važiuojant į fotosesiją, agotai, jie kaip įprastai važiavo į Vilnių, tai yra pasitikrinti sveikatą. Pravažiavus įprastą kelią, sako, kad ne, kodėl mes nepasukame į ligoninę. Aš visai aiškinu, kad aš turiu savų reikalų, mes turime ir iki paskutinės durų atidarymą, jis net nežinojo, kur. Nu, matau, staigmenai vyko ir jinai patenkinta. Tai mes jau iš tikrųjų po fotosesijos pasikrovusios beprotiškai daug geros emocijos, geros nuotaikos, ne, Agota? Agota yra kaltininkė, kadangi man prieš kelias savaitės paskambino iš Rimanto Kaukėno fondo ir pasakė, kad yra tokia viena mergaitė, kuri labai nori susipažinti ir kurią galbūt aš įkvėpiu, kur man yra visiškai nesuvokiama, kad aš galiu kažką įkvėpti ir kad ta gera nuotaika pakelti tik tam žmogui nuotaiką. Tai būdavo taip, kad pakeldavo nuotaiką. Taip. Kaip fainai. O Agota iš tikrųjų nuostabi mergaitė, kur sakiau, kad man yra beprotiškai graži, labai išskirtinių bruožų ir sakiau, kad man buvo žiauriai malonu dirbti, nes aš sėmiausi iš jos, kaip reikia pozuoti, kaip reikia šypsotis. Visą laiką tik atsisuku, Agota, visi išsižiepas ir manau, kad netrukus bus žiauriai gražas. O tau patiko viskas? Labai. Kuris man tenausias labiausiai patiko? Kuris suknelė, kuris Jonas? Tai kreminė. Kreminė suknelė. Tai dabar bus labai gražios nuotraukos ir jau modelio pasiūlymai Agotos, jau čia bus modeliaus visų viršelių ir sakėm, net busim kokios, nežinau, dantų pastos reklamos, o ne, išsišiepusios jau dvi, o ne? Gal. Aš sakiau, kad šitoje fotosesijoje neverksiu, nesigraudinsiu, bet aš žiauriai džiaugiuosi, kad susipažinau su Agota rimtai. Man tikrai tokie žmonės kaip tu, tokie vaikai, kurie yra užsidegę, kurie turi savo svajonių, kurie turi savo tikslų. Dabar žaisti tenisą, teisingai, sportuoti. Tai aš manau, kad čia yra beprotiškai geras užsiėmimas, bet koks sportas, bet kur gali save realizuoti ir siekti savo tikslų. Ir žinai ką, didelio darbo niekada nebus rezultato. Aš žinau, kad tokie esi užsispyrus, kad tu sudėli savo darbus, sudėli savo norų. Nežinau, kad dar nori daugiau treniruočių, per mažai treniruočių, ne? Taip. Per mažai treniruočių, dar daugiau sportuosi, manau, pasieksi visą, ką tik norėsi gyvenime ir visas svajones įgyvendins ir visus tikslus. O ypatingai tokią mamą nuostabią dar turi, kuri stebina ir matai, va tave pakiša, tai iš to bus labai viskas super. Tai va, labai faina buvo su tavim. Norėčiau padėkoti Rimanto Kaukėno fondui, kad išpildo visų vaikų, kurie kreipiasi svajonės. Svajokite, tikėkite. Ir tikrai atsiras tas, kas jums išpildo svajonę. Šiai svajonės Agotai išpildymą. Didžiausias ačiū Rimanto Kaukėno fondui ir jo partneriams.